Martynai, pirma pergalė. Kokios emocijos? Labai smagu, tikrai geros rungtynės, smagu, kad susirinko nemažai žiūrovų. Žaidėm tikrai prieš vienus Eurocupo lyderių, tai tikrai smagu, kad nugalėjom juos. Kaip pats šiandien vertini savo pasirodymą? Visada aišku, galima geriau, čia gal aplinkiniams geriau vertin, bet matydavau visą širdį aikštelį šiandien. Ir ko galbūt galima tikėtis kitose Europos taurės varžybose prieš Belgrado Partizan? Stengsimės pagerinti savo gynybą, nes 86 taškai tikrai yra per daug, bet kovosim ir tik sieksim tik tai pergalę.